1956 metų birželio 21 dieną buvo iškilmingai atidaryti Punsko lietuvių kultūros namai. Nuo pat įsisteigimo čia rinkdavosi teatralai, dainininkai, muzikantai ir šokėjai. Šiuo metu lietuvių kultūros namuose veikia choreografinis sambūris Jotva, mišrus choras Dzūkija, kapela Klumpė, vaikų teatras Kregždutė, jaunimo teatras Kregždė, klojimo teatras, šokių grupė Vyčiai, vaikų liaudies meno studija Puniukai, vaikų vokalinis ansamblis Balsinėlis. Šiuo metu birželio 18 dieną vyks Punsko lietuvių kultūros namų 60-metis. Apie Dzūkijos chorą pasakoja jos vadovas Vidas Simanauskas. Dzūkijai pradėjau vadovauti prieš 14 metų, atrodo, ir labai seniai, ir atrodo, kaip ir neseniai, laikas bėga greitai. Per tą laiką, manau, kad susigyvenam su žmonėm, padarėm tokias rimtas, sakyčiau, chorinės programas, su kuriomis atstovavom Dzūkiją ir Kanados pasaulio lietuvių dainų šventėje. Koncertavom Kaliningrade, irgi Kaliningrado srities lietuviams bažnyčioje atsimenu, tai labai įspūdingas buvo koncertas. Taip pat gana visiškai neseniai, 14 metais, buvom Pabaltijo šalių dainų šventėje, irgi labai įspūdingas reginys, jis vyko Rygoje ir tikrai buvo įsimintinas. Taip pat įsimintinos visos mūsų dainų šventės, kurios dalyvavom čia Vilniuje. Nu ir, sakyčiau, perspektyvai, kaip tik išvažiuojam kovo 11 dieną į Gdanską, kur turėsim du koncertus su Varsos kartu choru bažnyčiose. Manau, kad tai irgi toks viena rimtas iššūkis. Dzūkija, tai sakyčiau, tai ne vien tik tais dainavimas jungia, ne vien tik tais žmonės jungia, bet tai jungia pati idėja, pati lietuviškumo išlaikymo idėja, nes tik tai per dainą ir per žodį galima išlaikyti savo tapatybę, lietuviškumą, nes ir Lietuvos kalbos atgavimas prasidėjo nuo teatrų ir nuo chorų. Taip kad šitas instrumentas kaip choras yra, sakykime, labai toks imlus. Jisai nereikalauja daug tokių finansinių įdėjimų ir gali aprėpti daug žmonių, nes visada, kada šalia jauti draugo petį, vienminčio petį ir dainuoja ta pačia kryptimi, sakyčiau, tai labai vienyje ir palaiko, nes mūsų toks gyvenimas, kad bėgam, skubam ir kartais atsigręžt nėr kada, o čia, kaip tai nuo visos tos rutinos ateini, padainuoji, jeigu dar ir pakoncertuoji, pavyksta koncertas, tai yra tai, kas įprasmina žmogaus gyvenimą. Vienas iš tų pagrindinių dainų lobino tai yra mūsų lietuvių chorinė muzika, klasika mūsų. Ir aišku, stengiamės iš tos klasikos tikrai šiam kraštui yra būdingų dainų, stengiamės, kad būtų jos kuo dzūkiškesnės tos dainos, nes punskiečiai irgi, manau, tai yra dzūkai. Ir, nes dzūkų yra ir Varėnos krašto, Lazdijų krašto dzūkai, Alytaus krašto dzūkai. Mūsų vienyje viena daina, vieni papročiai. Taip kad stengiamės ir vienu metu mes darėm
netgi šito krašto yra keletą senbuvių, buvusių chorvedžių, kurie rašė chorui ir buvo atgaivinę jų chorinės dainas. Dabar kas vyksta, tai labai įdomu. Paskutiniai metai du. Tai Rygos Pabaltijos šalių dainų šventė. Labai įdomu buvo Kanadoje, Torante. Tai buvo 12 metais. Labai įdomu buvo dalyvauti, susitikti su viso pasaulio lietuviais ir iš tikrųjų pajausti, kad daina mus vienyje. Kas mane labiausiai stebina, tai kad atrodo, ateina kai kas dainuoti, atrodo tikrai neypatingai turi ten kažkokio tai gebėjimo, bet labai greit persilaužia ir labai turi gerą atmintį. Ir daugumas choristų tikrai turi gerą atmintį ir kai kuriuos tai choristus galima būtų ir ypatingai vyrus statyti netgi kažkokį tai pusiau profesionalų kolektyvą. Kartais choristui atrodo tau, kad taip labai patrauklus, labai geras kūrinys, atsineši į repeticiją ir tu turi padaryti, nu, bet tau limpa, bet jiems nelimpa. Ir jeigu nemylimas kažkas, tai kažkokios intonacijos netokios, neprilimpa ir sunkiai taip eina, o žiūrė, kartais atrodo toks kažkoks tai sudėtingas kūrinys, ar čia kažkaip tai nepavyks, žiūrėk, labai greitai padarai. Tai čia labai muzika toks labai slidus dalykas, kad arba jis užgauna tavo emocijas ir jausmus, arba neužgauna. Mes kiekvienais metais mes pavasarį turim kartu su Balsinėliu atskirą koncertą, ruošim programą, taip kaip ir ataskaitinės būna, nu, o šiemet dar plus, kas antri metai yra chorų šventė, Lietuva brangė, šiemet jinai bus, tai pamatys, galės pamatyti punskiečiai ne tik mus, bet ir svečius iš Lietuvos, tame tarpe ir Varsą.